Šios šventės iniciatorių organizatorių būtent Mažeikiuose, tai yra Mažeikių rajono kurčiųjų draugijos pirmininkė Audronė Šimkuvienė. Ji ką tik sugrįžo. Prašom visi. Ir sunku turbūt užlipti viršų. Aš žinau, kad žiūriu į salę ir kaip mano bočių sako, džiaugiasi širdis. Tikrai nesitikėjau, kad Mažeikiuose sulauksim tiek iš visos Lietuvos, būtent kurčiųjų bendruomenės narių. Taip malonu žiūrėti, kad ir Iš tikrųjų.
su kais vas akim. Ir kad jis gyvuotų ir toliau dar daug. Pasisveikinti. Šiandien mes važiuojam ir savo kalbam. Už devynių jūrų, už devynių marių. Važiuojam kur? Važiai. Dubos žemėlapų. Thank you.
Thank you.